Praėjusį sezoną Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse itin nesėkmingai pasirodęs ir net tarp 8 stipriausių komandų nepatekęs Utenos Juventus klubas šią vasarą pasikeitė iš pagrindų. Prie komandos vairo stojo Atlantos olimpinių žaidynių bronzos medalio laimėtojas Rytis Vaišvila, o ekipos gretose liko vos 4 praėjusį sezoną joje žaidė krepšininkai. Tai puikia sportinė forma pasirengimo sezonui etape demonstruojantis Gintautas Matulis ir vidurio polėjas Karolis Petrukonis. Ekipoje taip pat liko praėjusį sezoną tik epizodiškai rungtyniavę jaunieji Aras Bražiūnas ir Mantas Vilimas. Liepos pabaigoje kontraktas su Vaišvila pasirašęs Juventus klubo prezidentas Žydrūnas Urbonas ėmėsi formuoti komandos sudėtį. Po praėjusio sezono karjerą nusprendęs baigti aukštą ūgis, ekipoje užims sporto direktoriaus ir trenerio asistento pareigas. Trenerių tandemų Jūtena pavyko prisivilioti patyrusius ir gerą vardą LKL turinčius gynėjus. Arvydą Čepulį, Darių Gvezdauską bei Aidą Viskontą. Juventus marškinėlius po metų pertraukos apsivilko sirgalių numylėtiniu tapęs aukštaūgis Paulius Morkeliūnas, itin patyręs polėjas Nerijus Varnelis bei Pasvalio pieno žvaigždžių ekipoje praėjusį sezoną žaidęs amerikietis Derikas Leonardas. Rinkomės kartu su Žydrūnu, viską derinom, tiek jo nuomonė buvo svarbi, tiek mano, bet praktiškai nuomonė sutapo, kas liečia žaidėjus, viskas rinkomės žaidėjus pagal charakterį, kad būtų kovingi ir kad yra jaunų, yra patyrusių žaidėjų, bandysim derinti tą jaunystę su patirtimi ir turėsim. Dar ieškom vieno aukšto ūgio žaidėjo, ten ketvirtos pozicijos. Lietuvių jau nebėra, kaip ir laisvų, o žiūrim gal iš užsienio, ką nors vieną gal tokį, kaip ir nusižiūrėjom, bet tai dabar dar neaišku, ten atvažiuos, neatvažiuos, tai žiūrėsim, ieškom. Sezoną su 11 krepšininkų ketinanti pradėti Utenos ekipa pastiprinimo gali ieškotis įsibėgėjus varžyboms. Tuomet treneriai jau bus susidarę nuomonę apie komandą žaidimą ir matys, kurią poziciją reikia stiprinti labiausiai. Tuo tarpu šiuo metu su Juventus ekipa treniruotėse plušantys krepšininkai nestokoja geros nuotaikos ir tvirtina, kad ji gali tapti vienu pergalių garantu. Jų bene labiausiai trokšta 35 metų veteranas Nerijus Varnelis. Pastaruosius 2 metus praleidęs nacionalinėje krepšinio lygoje. Paskutinį komandinį apdovanojimą alytiškis iškovojo 2002-2003 metų sezone, kai su tuo mečiu Alitos klubu pelnė LKL čempionato bronzą. Senokai tas buvo ir aišku, norisi kažką tai pasiekti ir dar kartą, kaip sakoma, gal trinktelti durimis, nes jau kaip metai nebetėjo, sveikata galbūt nebetėjo, tai kažką tai norisi, aišku, pasiekti, bet visų pirma, tai bet kuriuo atveju stengsiuosi žaisti taip, kad komanda laimėtų ir kad Aidas Viskontas turėtų kokius 7 asistus per sezoną vidurį. 7. Aš kalbėsiu iš savo patirties, kuriuose komandose žaidžiau ir buvo viduje komandos geras klimatas, turiuomenį geras klimatas. Tai ir kai mokėdavom atsipalaiduoti ir bendrauti gerai, tai ir būdavo labai geri rezultatai, bet kuriuo atveju. Tai aš manyčiau, jeigu komanda susilipdys, o jis turėtų artimiausiu metu lipdytis, tai kaip sakoma, jeigu susiklijuosim, atrasime savo vietas aikštelėje. Prasme, kad kažkas tai turės vis tiek atlikti ir juodą darbą. Galbūt aš daugiau gal bandysiu padėti jaunimui. Ir panašiai, jeigu atrasime, sakau, tai savo vietas, treneris išreikalus tai, ko jisai nori, tai manau tai būtų kažkokios pasiektos vietos ar atitinkamo rezultato vaisius. Vis dėlto manyčiau, kad vienybė. Tuo, kad geros nuotaikos per Juventus ekipos treniruotės nestinga, buvo galima įsitikinti vos pusvalandį stebėjus krepšininkų veiksmus aikštėje ir šalia jos ribų. Pasibaigus treniruotėje visi be išimties Juventus žaidėjai stojo prie aikštės vidurio linijos ir varžėsi dėl šokoladinių batonėlių Snickers. Improvizuoto konkurso nugalėtojų tapęs pripažintas snaiperis Arvydas Čepulis vylėsi ateityje turėti dar ne vieną progą nugalėti. Dažnai iš Snickerių žaidžiat? Juventuose pirmą kartą žaidžiam, bet šiaip kitose klubuose žaidžiam dažnai. Iš ko? Iš šokoladų, kai atsibuo šokoladai iš sulčių. Buvo siūlymų iš kitų maisto produktų žaist pieno, duonas, kad nebereikti parduoti.
bet daugiausiai šokoladukai. Per pastaruosius 7 metus 4 LKL pirmenybių bronzos medalius bei 3 Rumunijos čempionato titulus iškovojęs Čepulis, artėjantį sezoną vilėsi pratęsti pergalingą tradiciją. Kiek sezoną aš jau kokius gal 7-8 paskutinis susėda ir su kažkokiais apdovanojimais baigdau, tai nenoris likti be apdovanojimų. Bet lyga stipri, kaip sakant, Lietuvos. Daug čia yra tų pretendentų į tą bronzos medalį, tai niekas nenorės šiaip savo atiduoti. Mūsų koks tikslas? Mūsų žaidėjų tikslas yra atiduoti visas jėgas per kiekvienas varžybos, o kai atiduoti visas jėgas, paskui pasimatys ir tas rezultatas. Mhm. Apie tikslus dar kalbėta nebuvo su klubo vadovai? Nu, kiek girdėjau, tai minimalus tikslas play-offai, o dar geresnis tikslas yra į 6-tuką tą iššokti. Kad ant grandų neužlipti, kaip sakant, pliokose. Pasirengimą sezonui prieš mėnesį pradėję Juventus krepšininkai pirmiausiai rinkosi į fizinio pasirengimo stovyklas vienoje Utenos rajono kaimo turizmo sodyboje. Vėliau komanda treniravosi salėje ir jau spėjo sužaisti 3 kontrolinės rungtynes. Pirmajame mače uteniškiai 83-80 palaužė Panevėžio Lietkabelį, o vėliau 80-84 nusileido Krivoj Rogo Kriv Basket bei 68-77 Ivano Frankovskio Govrela komandai. Iki sezono pradžios uteniškiai planuoja sužaisti dar 4 kontrolinius mačius. Vytautas Mikaitis, Rokas Buračas, Basket News LT.